Labas vakaras, brangus žiūrovai, su jumis šiandien sveikinasi Rokas Balys iš Marijos Radijos studijos Kaune. 3, 2, 1. Didžiausia šalyje renginys jaunimui Lietuvos jaunimo dienos 2000. Am I still Nick Vujicic? Yeah, brangus televizijo. Andrei! Gerai, čia dėl solų. Andžiai! Ir kodėl kalbi šitą temą ir tada iškart prie reikalo į temą? Tai sveiki visi. Daugiau informacijos rasi internete jaunimodienos.lt.